Mažai veiklos, nėra darbo, neįdomios studijos. Pagrindiniai jaunų žmonių įsitikinimai, kurie paskatina palikti savo gimtuosius miestus. Nors Panevėžyje stengiamasi sudominti jaunimą, sulaikyti jį pavyksta sunkiai. Aukštosios mokyklos, bandydamos sudominti būsimus studentus, taiko vis įvairesnės studijavimo galimybę. Anot priėmimo organizavimo administratorės Dovilės Jankevičienės, yra sudaromos sąlygos būsimiems studentams dirbti jau po antro kurso bei turėti pastovę darbo vietą pabaigus mokslus. Studijų programos tie patys pagrindiniai moduliai yra konsultuojamasi su įmonėmis, įmonių vadovais atsižvelgiant į jų poreikius. Tikrai studijų programos yra ruošiamos tokios, kad būtų patrauklios, inovatyvios, kad atitiktų regiono paklausą ir kviečiam studijuoti ne tik Panevėžio miesto moksleivius, bet ir iš aplinkinių regionų. Jeigu susidaro atitinkamos grupės, tai mūsų dėstytojai vyksta į Ukmergę bei Kėdainius, ten taip pat dėstome paskaitas studentams. Panevėžio studentija daugiausia sudaro miestų bei iš aplinkinių rajonų suvažiavę jauni žmonės. Kaip teigia Panevėžio kolegijos studentų atstovybės prezidentas, jaunimas siekia gauti kuo daugiau laisvės, tad pasirenka kitų miestų mokymo įstaigas. Nors Panevėžyje tiek dėstytojai, tiek studijų kokybė nenusileidžia didiesiems universitetams. Pats studentų atstovybės prezidentas nesigaili likęs studijuoti Panevėžyje ir žvelgia studijų privalumų gimtajame mieste. Na, aš jau buvau pabėgęs nuo tėvų visų pirma, po mokslų 2 metus Panevėžy negyvenau, bet sugrįžau, nes tiesiog supratau, kad čionais ir pragyvenimas pigus man bus, nes su tėvais galiu pragyventi. Ir kolegai gauni profesinį bakalaurą, kiek iš pažįstamų vis girdėdavau, kad iš kolegijos lengviau įsidarbinti negu iš universiteto. Kiekvienais metais tobulėjant Lietuvos aukštųjų mokyklų asociacijos bendrajam priėmimui organizuoti informacinę sistemą, priduodant dokumentus, pateikia tam tikrų naujovių ir šiais metais. Šiais metais naujovės yra tokios, kad vien brandos atestato neužteks, norint stoti aukštąsias mokyklas, tiek kolegija, tiek universitetą yra keliami papildomi reikalavimai. Tai būtų tokie, kad privalomas yra lietuvių kalbos valstybinis brandos egzaminas, jeigu norima stoti į universitetą. Mokyklinio lietuvių kalbos brandos egzamino užtenka, norint stoti į kolegiją. Taip pat yra privalomas užsienio kalbos egzaminas, ne mažesni nei B1 lygiu. Tai būtų tokie esminiai pagrindiniai reikalavimai. Stojamasis balas skiriasi. Kauno technologijų universitetas minimalus stojamasis balas yra 2 balai, Panevėžio kolegijos minimalus balas yra 1. Tikimasi, kad aukštesnio konkursinio balo kartelė paskatins moksleivius stengtis kuo geriau išlaikyti egzaminus ir siekti užsibrėžtų tikslų. Taip pat ne tik žadamos, tačiau ir įgyvendinamos darbo galimybės pritrauks kuo daugiau būsimų studentų likti Panevėžyje.